Štai va taip prasidėjo Ramadanas, šiandien balandžio 2. Vakar pamiršau jūs pasveikinti su balandžio 1. Bet jokių apgaulių nebuvo, tai ką pasakiau dėl savo pavojaus, dėl deportacijos, tai viskas nesuvaidinta ir iš tiesų aš dar nežinau, kaip viskas tęsis, nes dabar tik eisiu montuoti vlogą. Tai įkelsiu šiandien naktį, pas jūs bus vakaras. Jo, priėmiau tokį sprendimą, kad taip aš padariau, ta prasme, aš žinojau, kad darau nusižengimo taisykliai, net ne įstatymui, kad kopijau ugnikalnį. Bet video medžiaga mano kūryboje yra tai visiškai su niekom nesusijusi. Tuo labiau su parko, nacionalinio parko taisyklėmis filmuoti parke. Nežinau, ar apskritai pasaulyje yra koks nors toks parkas nacionalinis, kur būtų draudžiama filmuoti. Tai visiškai su tom punktu nesutinku, nu, bet aišku, turėjau pasirašyti, kad jie tiesiog atsikabintų. Tai va, nu bet čia praeitis, kaip sakoma, nėra dėl jos ko parintis, reik žiūrėti priekį. O kaip ir sakiau vakar, blemba kojos. Medinės, žinokit, atrodo, pirmą kartą būčiau ant kokio dviračio atsisėdęs ir nuvažiavęs 200 kilų. Taip skauda. Keturgalvi. Sakau, visiškai kitoks krūvis negu ant dviračio, tai reikia per šiandien, kad jos palsėtų. Blemo, čia sloga prasidėjo, 16 laipsnių su termo rūbais. O rytoj jau keliausim toliau, tai šiandien toksai va čilas. Valgau viską iš eilės. Visokie dripsniukai, sausainiukai. Maistas geras, šiaip ir vakarienė ir pusryčius duoda, pietus jau pats. Tai daug duoda, ir skaniai duoda, ir neaštriai duoda, tai viskas super dėl to. Oh, by the way, from since the Merapi is closed, when did they close the Merapi? Yeah. 2018. 18? Yeah. So from 2018, no one can go to climb to the top? No. So it's 4 years? Yeah, just somebody from volcanology. Mm-hmm. Something like yesterday, I don't understand somebody. And then just for maybe sometime the machine is broken. And then from the office volcanology, say for make a new machine. For workers? Yeah. 4 years? 4 years. For me also, 4 years ago I climbing here. Crazy. And then Merbabu, last time I climbing, 2020, and then COVID-19. Ah. It's a close. Every mountain in Java is a close. Crazy. Crazy. Because if not close, we have engine driver. It's a very big. Big engine driver. Sometimes it's a group. Yeah. Until 20, and then we have first time. We have full group from Russia. Russia? Yeah. 45 people. 45. 2015. It was in 2015? Yeah, to Merapi. To Merapi. Start in the morning. So that was the last biggest group? Yeah. Mm. Yeah. Wow. 45 people, I take 20 guide. 20 guide? Yeah. 2 person, yeah. 1 guide. And then some guest is without water, without food, and yeah. The guide is attack. And then rest, drink. Mm. And then start, and then drink again. Mm. Neblogai, 4 metus draudžiama jau kopti Merapi. Nu, va, viena pagrindinių gatvelių vietiniams šiandien gaunasi vietinių vaikams kaip žaidimų aikštelė. From 2010? Yeah. Where did you find it? From Plateau. Plateau.
Nice. True lava. Yeah. This is awesome. Oh. Yeah. That is awesome. Collection. Yeah. Sakė, 20 metais buvo žiaurus išsiveržimas, tai 210 žmonių žuvo. Ir visa šita teritorija paklojo 10-15 cm pelenais, tai iš tiesų visas kamelis išsikraustė ir gyveno apačioj prie miestelio arba miestelyje. Visa elektra dingo, viskas, tai sako, jisai tik tais grįždavo čionais pamaitinti vištų ir karvės, žolės atveždavo ir vėl važiuodavo tenai žemyn. O ugnikalnis, sakė, rūko 2 savaitės. 2 savaitės šaudė pelenus, 2 savaitės tekėjo lava. Ir, žodžiu, 2 savaitės buvo niokojama, viskas aplinkui. Ir akmenis dar šaudavo iki beveik to ženklo, New Cello. Nu, nuo kur prasideda visas kopimas, tai iki ten atkrisdavo iš dangaus akmenis 1-2 metrų diametro skersmens. Žiauru. Bet sakė, tokia jėga visas akmuo sulysdavo tiesiog į žemę. Nu ir tu realiai jo net neberandi tiesiog. Tai tokie įdomus faktai apie ugnikalnių įsiveržimus. Nu, sakė, dabar šiuo metu, jeigu nori pamatyti lavą, turi biškį iš kitos pusės žiūrėti, tai naktį matosi kartais. Viskas, vlogą rendina, super, 4K, smagu. Ilgokas, apie kiek ten netoli, apie 5 minučių, 50, nu jo, ilgokas. Nu bet, daug informacijos, daug vaizdų, tai norėjau tokio padaryti. Nu ką, viskas išplauta, buvo laundry nuvežę mano rūbus, tai dabar viskas švaru kvepia. Žinokit, kol montavau, tai visą laiką gulėjau ant lovos. Jau gulėdamas aš visą laiką montuoju. Tai dabar net kojų, ta prasme, neprilenkiu. Taip skauda. Belekas, eiktų savo. Pavalgysiu dripsnių. Vakar, kadangi už vakar nusipirkau. Atsinešim dripsniukų. Nes tam kambarėlį biškį man tokia depresuchnė savijauta. Čia atrodo, nesvarbu, ar pirmą nakties, ar pirmą dienos. Ta švieselė tokia be langų kambarys, tai biškį daužo galvą. Šiaip kažkokas logo prasidėjo, blemo. Nu, iš kažkai visur basas vaikštau. Lauko temperatūra nėra karšta. Tai vos su termo rūbais pirmą kartą. Nieko, ar tau leisimės žemyn, kitą dar šventyklą aplankysiu, tai jau bus šilta, bus šilta. Dabar dar laukia ir urvas, tai įvarysim į tokį urvą. Jo, tai ryt arba po ryt pasieksiu, turėtų būti žiauriai įdomu. Aišku, ten reikės vėl užsisakyti turą, tai reikės biškį paguglinti, bet tikiuosi viskas pavyks. This is for me. When, yeah, when I have no kilometer. It's around Cello 2? Yeah, from here. In the morning. Wow. Nice. So fat which me. Year? Which year it was? But the time. What year? This is 2015. 15? Yeah. 7 years ago? Yeah. Yeah, it looks awesome. It looks like post 2 or something like that. Near post 2. Near post 2. Yeah, I think it's from the top only 1 kilometer and or 1.5 kilometer. Yeah, nice. The morning and then I fret also and then I talk something like that. Awesome. So he just was climbing and saw the eruption or how it was? I just climbing and then take grass for now. And then, yeah, like a big wind. Yeah. Big wind and then. I had similar situation in Bali. When I was climbing to Bali, there was around left maybe 1 or 2 hours to the top. And it also was erupted like this. Agungo. In the morning from first is a post two. And then we take people from Swiss in the morning also, this is. Oh. And then I with my people, so run. Running?
and then stop in post one, then take picture from post one. yeah. This is in the morning also. Yeah. Every in the morning, eruption. Interesting life living by volcano. Baba. Gero oro, baba. Sakau, čia lyja pas jūs. Jo, sako, per lietingą sezoną, tai čia dažnai lyja. O baigėsi, jisai sakė, gegužį. Gegužį maždaug, tai liepa, birželį, liepa, rugpjūtį, rugsėjį, sakė. Geri labai orai būna. Aš jau pasidarysiu arbatos. Sneks eina į pabaigą. Eisiu filmą pasileist kokį pasižiūrėti, žodžiu, biški čilas. Kojas to pačiu biški pramankštinsiu. Laisvalakės kaip sakoma. Nu ką, tuo viešinsiu merapio video. Nu, gali būt, kad ir taip, kad jie ir pamatys, bet su manimi nesusisieks. Tiesiog viską sužinosiu tada, kai reikės jau atsimti pasą imigraciniam po visos kelionės. Ir tada aš sužinosiu, kad ar tai bauda, ar tai deportacija. Arba gali susisiekti ir per šias dienas, jeigu pamatys ir paprašyti, kad ištrinčiau video. Šito gali paprašyti, arba gal jie nieko nepamatys. Viskas priklauso, kiek jie pamirš šitą visą situaciją ir kiek jie norės knistis mano profiliuose. Bet tik pažiūrėjau Bohemijos Rapsodiją filmą, niekad nebuvau matęs. Tai kai ten žmogus susiduria su lyga, kur atima tau gyvybę ir žinai, kad dainuoji paskutinį koncertą, tai supranti, kiek gyvenimas trumpas ir šita visa mano situacija, tai yra menkniekis. Jo. Visą laiką dažnai būna, pastebėjau, aš kai atsiduriu kažkokio šūdinoj situacijoje, supranti, kad kitiems žmonėm būna žymiai blogiau, kas liečia gyvybės reikalus ir panašiai, tai viską numoju ranką ir tiesiog judu tolyn. Kol gali kvepuoti, tol viskas gerai. Gerai, išgeriu baca, nors ne, jau geriu, jo, tai nereik per daug. Šiaip kojas biškį išsiminkiau, tai jau rytoj paminsiu dviratuką. Nu ir viskas, einu ilsėtis, pirmo nakties. Na, šiandien vlogą montavau apie beveik nepilnai 4 valandas neskubėdamas, tai taip jau leidausi savo biškį ramiau prie video medžiagos pasidėti. Tai gerai kartais tie tokie polsėdiniai, na, bet dabar bus galima jau toliau kapoti ir judėti link balio. Jo, tai tų tokių lankytinų vietų jau čionais džiavoje dar porą liko. Na ir tada jau beliks turbūt gal kokios gilis salos, jos labai gražios. Šalia Lamboko, šalia balio, na ir tada Komodo drakonai, jo. Žodžiu, dar bus veiksmo. Tai ačiū, kad buvot, kad žiūrit, kad palaikot mane, tikrai smagu. Ir susitiksime rytoj, bičiuliai. Čiau.